Jo, šiandien mes labiau norėjom laimėti, aišku, nukraujavę buvo, bet ir mes nukraujavę. Ir žmogus vienas temperatūrą žaidė, sakau, čia šie metai tie virusai visokie, nežinau, turbūt neturėjom nei vienos savaitės, kad žmogus nesirgtų ko nors. Bet aš manau ir pergalį, ačiū vyram tikrai, kad mes nesusigadinom ateinančių naujų metų. Ir aš manau visiems Lietuvos ir galim noriu palinkėti kitų gerų naujų metų, krepšinio metų, kad visi žiūrėtų ir matytų gerą krepšinį, mažiau kritikuotų trenerius ir žaidėjus, palaikytų juos. Ir aišku, palinkėčiau Jonavos Sibetui pergalį. Tai gal ir baigsim to. Dar vieną kitą tai klausimėlį. Tai pats trumpiausias bus mano interviu. Duokit man šansą prieš naujus metus. Dar apie Maiklą Hjūzą vis tiek. Apie Maiką. Savo nu, karjeras tai, rungtynės sužaidė nu, vieną tai, rezultatyvus perdomą. Matim, aš sakau, galėjau prirašyti vieną sekretoriatas, apgaut vieną. Bet gerai, ne, matyt, emociją visi užsižaidė, gerai pataikė. Aišku, jie savo tų rungtynių išvis nežaidė gargždai. Aišku, čia mūsų irgi nuopelnas, mes gal neleidom. Gerai, Maikas sužaidė. Kaip komanda laimė, manau, žiūri visus, visi gerai sužaidžia. Tai va, dar kartą su naujus metais. Ne, kad subirėjom, tai tikrai nenuovargis. Nes tai žinom, kad ir Jonava neturi ten įspūdingos rotacijos ir tik kelių žaidėjų skirtumas yra. Bet neišlaikėm žaidybinės disciplinos, blogai pasiruošėm, vadinas buvo per ilgas kalėdinės atostogos ir mes nesugebėjome po jų atsistatyti ir įeiti ritmą ir taip kaip šiandieną atrodė, tai reikia atsiprašyti visų žmonių, kurie žiūrėjo tas rungtynės gaišino savo laiką, nes tai buvo sudėtinga pavadinti krepšiniu. Nikas Vorda savo skaičius susirinko ir atrodė kažkiek dar tos motyvacijos jiems buvo, ypatingai, kad ir varžovas buvo, Maiklas Hjūzas kažkiek jautėsi jų tą kovą, bet šiandien pritruko gynėjų indėlio Rainas Larsonas ir Skotas pirmi du keliniai, 8 klaidos per abu. Kaip paaiškintumėt šį epizodą? Tai labai noris rasti paaiškinimų toms klaidoms, kurias darėm, nes jos yra visiškai nepaaiškinamas, ypatingai žaidžiam tokiam lygiai kaip LKL'as, tai visgi nėra moksleivių lyga. O dėl Niko Vorda, tai gerai, jisai susirinko, bet ar mes laimėjom? Ne, nelaimėjom. Lygiai taip pat, kai buvo rungtynėse Jailonas, padarė 3-2 istorinį, bet mes laimėjom, ne, nelaimėjom. Tai tokie epizodai greit pasimirš vienos rungtynės viena diena, ateina kita savaitė, įvyksta kiti įvykiai įdomesni ir nieko nebus įdomu, kad jisai čia įmetė 30 taškų, 10 kamuolių atkovojo, visiškai niekam nebus įdomu. O jisai galėjo daugiau tų kamuolių atkovoti, jis galėjo geriau apsiginti, ne tik tais galvoti apie puolimo taškus ar kažką. Sezono pradžia irgi buvo tų skaudžių pralaimėjimų, ten aišku buvo ir tas tvarkaraštis, tos komandos buvo stiprios, bet tada buvo šiek tiek pokyčių komandoje, atvyko nauji žaidėjai ir ta komanda įgavo naują energijos pliūpsnį, buvo ir kelios pergalės, galbūt ir dabar jau kažkokie žaidėjai pakeliu į komandą, galbūt kažkas papildys ekipą, nes šiandien 8 tik registruoti rungtyniam žaidėjai. Na, šitie klausimai turėtų būti užduodami ne mano klubo vadovybei, klubo direktoriui, klubo vadovui, kad mes visą laiką žiūrime rinką ir kad žinome, kad reikia pildytis taip, o visi klausimai turėtų būti toliau sprendžiami jėgoje. Turbūt kiekvienas treneris pasakys, kad žiūri rungtynės po rungtynių, bet jeigu tai pažiūrėti tas rungtynės po rungtynių, tai sausį vasarį jūsų laukia 5 dvikovos Lietuvos krepšinio lygoje. 60 dienų, 5 rungtynės, aišku, rotacija nėra didelė, bet turbūt nėra į naudą tas, kad dabar tokie gan ilgi kartais netgi bus tarpai. Tai be abejo, tai krepšininkam, sportininkam reikia žaisti, reikia turėti rungtynės, nesvarbu būna laimėjimai, pralaimėjimai, bet kai tu per 2 mėnesius žaidi tik 5 rungtynės, tai čia realiai gali susirinkinėti naujas komandas ir iš naujo viską dėliotis. Bet kita vertus mes patys tai pasidarėm. Mindaugo turėjom, mes neišėjom į kitą etapą, automatiškai sumažė rungtynių skaičius, tai patys buvom kalti dėl šito. O toliau žiūrėsim, kalbėsime su atletinio rengimo treneriu, dėliosim, ieškosim draugiškų gal rungtynių, kažkaip turime spręsti ir tuliotis, nes nesam ir mes vieninteliai, kurie turim tokį grafiką, tai turi prisitaikyti, išgyvena tie, kurie prisitaiko. Virginijus Šeškus daugiau ne apie rungtynes kalbėjo, daugiau siuntė visiems linkėjimus kitiems metams. Koks galbūt būtų jūsų palinkėjimas jūsų komandai ar apskritai krepšinio žmonėms žengiant kitus metus?
Na, tai krepšinio žmonėm be abejo visiems linkiu sveikatos, turėti ištvirmės, stiprybės. Komentatoriams linkiu tiems, kurie, ta prasme, ne televizijai komentuoja, tiems, kurie rašo kažką, tai kad jie pagaliau išmoktų kompiuterinio raštingumo ir išmoktų rašyti taisyklingai tos komentarus ir kad jie lygiai taip pat neprarastų savo darbų, kuriuose jie dirba.